girdim, gerai bendraujam. Smagu žvyrus žaidėjus. Tikrai šiandien myrė aikštelė ir šiandien tą ir darė. Taip, kaip ir turim žaisti. Tai kaip tokios rungtynės ir turimo žaisti. Atkrintamosios. Tai mūsų, kaip sakant, mūsų galimybės yra čianai. Tikrai tai ne Žalgiris, reikia pripažinti. Tai galų galę su Žalgiriu ten septyniesinti ne kažką pasispardysi. O čia bent jau turim devynis tikrai karius, su kuriais aš ten galiu ramus būti. Pirmose rungtynėse gal trūko tos emocijos truputėlį, tos tokios, tų atkrintamųjų emocijos tokios. Truputėlį su įtampos prieskoniu, su tokiu net kraujo skoniu burnoje. Tu turi taip eiti į rungtynės, nes, Lietkabelis ką jie turi, sakykime, šiokį tokį pranašumą turi pas mus, prieš mus gal fiziškumą tokį, tą saizą vadinamą, tas apimtis tokį jau, jie turi didesnės tas apimtis, artimesnės jau ten kažkur tai Žalgiriui ar ten Rytui, tai va. Tai čia tu turi įdėti daug daugiau energijos, darbo, greičio ir proto, tai tas šiandien buvo. Ką galvojat mačio pradžioj? Matulis greitai 3 pražangos, Kupšas greitai 3 pražangos, po to Gintautas 4 pražangos, buvo planas B, C ar D? Tai be abejo, tai turiu orientuotis, kaip sakant, čia man treneriui tokia situacija. Pirmam kelny po 3 pražangas gauna Kupšas viskas ir turi tiek pridėlioti galvojimų, kad nežinia, ar tiek yra iš tikro ėjimų net gyvenime krepšinėje. Tai, panašiai jaučiausi. Bet ten gera girdėti. Ten Žygis gavo 3, sakau, tu gausi man 4, tam pačiam Kupšui, sakau, tu tik man pabandyk, ar nors senai, kišti ranką, arba tam tas pats ginsi. Tai auksinis žmogus gaunas. Tai, nes, rotacijoje, tu žinai, kad jie turi daugiau žmonių rotacijoje, tu turim šiek tiek mažiau, tai jie tave per tai gali nuvargdinti. Tai buvo bandoma, aš kaip kiek mačiau daryti, jie ganėtinai ankstyvus tuos metimus metė, tokius naglus ir visa kita. Teko prisitaikyti ir ačiū Dievui, kad išrotavom ir atstovėjom tas sunkias, galbūt minutės, bandymus jų grįžti. Gynybos grandis išrėtėjusi, bet vis tiek gynėjas traukia komandą. Antrose rungtynėse Crawfordas. Aš nepasakyčiau, kad Bryantas dabar kaip tas drugelis, kaip ta leliukė, taip sakykime, jis dabar skleidžiasi, jis dar tik bus drugeliu. Nes mes su juo šnekam, sakau, Bryantai, klausyk, sakau, kaip tu įsivaizduoji, būdamas 1,87 m, 6 m, kur tu daugiau kainuosi, ar žaidėjo pozicijoje, ar atakuojančio, sakau, tu 86 gali būti atakuojantis tokiu metimu, sakykime, kuris yra, toks, dar dirbk, tai jisai pat supranta, kad žaidėjo, ir jis tas visas nesąmonės, kaip pradėjo, pavyzdžiui, praeitose rungtynėse pirmą ataką, jisai sugalvojo nutraukti derinį, pirmą mūsų derinį su startą, lypa į medį ir mes pradedam klaidą. Tai nuo to buvo 24 klaidos. Dabar aš jau galiu praskleisti, tai galiu truputėlį pasakyti, kad įžaidėjas ir atnešė tas klaidas. Nes panika komandų, įžaidėjas praranda kamulį, bile ką sužaidžiam. Bet šiandien jis irgi pirmoje atakoje prarado kamulį. Taip, bet ten buvo visiškai skirtinga situacija. Jis nebandė nieko nutraukti, jisai nešė kamulį ir teisingą poziciją ir pametė tiesiog kamulį. Tai yra, taip neramu buvo, sakau, dabar mes čia irgi maždaug kažką čia atsipalaidavim ar kažkas, bet tikrai dar nenorim, mes jokių čia atostogų norim kraujo. Mm-hmm. Psichologiškai pergalė turbūt milžiniškas stimulas, ar ne, pagaliau prakeiksmas nuimtas. Ne, tai nebuvo tas prakeiksmas, aš nesakau, kad Panevėžys yra ten, tai ten kažkaip, kažkuo tai ten stebuklą daro ar dar kažką, tai komanda kaip komanda, žaidžia savo braižą, turi savo žaidimą. Ir tiek, mes būdavom, sakykime, tai nesusirinkę, tai ne visi, tai aišku, buvom visi KMT, tikrai ten skaudžiai gavom, bet jie žaidė namuose, reikia pripažinti tuo metu. Dabar mes turėjom savo namų aikštelę, kad ir ne visi susirinkę, kad ir trūksta, bet, ta prasme, komandos gal čia šitoj vietoj, kada reikia
kaip čia, pavasarį svarbiausia ir pasiekti tas galvas ir tą gerą žaidimą. Aišku, mes nežaidėm praeitų rungtynių. Taip pasakykime, mes nežaidėm praeitų rungtynių. Net prie tokių rungtynių mes 3,8 kėlinio mes kabinomėms į pergalę, nežaisdami, taip sakykime, protingo žaidimo. Tai, nu, ačiū Dievui, kad reiškia, turiu žaidėjus, turim susiklausimą, turim susitarimus ir darom gerus darbus. Tai smagu už juos. Ačiū vyrams ir tikrai labai gerą didelį darbą atliko. Nu ir pabaikėm apie žiūrovus. Vis tiek, arenas faktorius dabar jau veiksnis turbūt svarbus, ar ne? Jo, čia buvo kažkas tokio kaip nu, mes tokie jau esam, Juventus vadinasi, na, kaip organizacija, kažkam tai keliam vis dėlto nuotaiką ir gerą emociją, ne šiaip ateina tik tai pakeikt mūsų ten nusipirkę ten kelis eurus, bet tikrai kiek žiūrovai ten prieš rungtynės ploja Kariniauskui. Po 2 kelnių einam į persirinimo rūbinę, jie atsistoja, visi ploja, mum palaiko, čia kaip fantastika. Kažkaip susigraudinau netgi. Tai toks palaikymas, eikit savo. Tiek žmonių nedaug atrodo, bet tokia vienybė iš tų nedaug kas atėjo. Tai fantastika. Čia pagarba Utenai, jos visiems fanam. Taip, paskui apie rungtynės ir man reikia iš mandagumo paklausyti. Ar nenustebino gale, kai jie neišėmė Gagičiaus aukšto ūgį ir nebandė zoninio presingo pabaigoje ir ruošėtės ar būtų? Jo, mes šiaip visada jam pasiruošę ir mes šiandien galbūt ir nepraradom dėl to tų kamuolių, kad padėdavom ir Bryantui išsivaryti kamuolius ir žinojom, kad tas bus. Nu, iš tikro. Nebuvo. Na, jie pabandė. Vienu metu pabandė. Gerbiamas komentatorius praleido vieną momentą. Ne, kad jie turiu menėjų pabaigą tuo momentu, kai dar buvo. Jie tuo momentu, kaip galima, buvo pabandę, bet Bryantas labai lengvai įveikė, sakykime, tą pabandymą tokį. Jie bandė tą paspaudimą daryti, bet buvo labai lengvai, kaip čia išgliaudėm, nes buvom pasiruošę. Bet jo, gal galėjo daugiau bandyti ten rizikuoti. Nežinau, čia jau... Na, čia jau problemų. Nu ką, ačiū. Congratulations to Juventus team. It's 1-1 now. We made too many turnovers, especially in first half. In second half, when we were close, we allowed them some easy layups and we didn't sometime crucial moment, we didn't box out. So. Brian Crawford, one more time, was a main problem of your team. His problem. 20 points. I don't see it like this, you know, like for me problem that in crucial moment we didn't box out and we led on some easy layups, we didn't switch when we need to switch. So about Crawford or Gicevich or Kupčas, we play defense like this, somebody will score. Mm-hmm. We didn't see pressing at the end of the game, why? Pressing? Yeah. I think that we try to press, but okay, my mistake.